Nu ką, sveikučiai. Turime antrą naują variklį. Pirmas buvo atsiųstas sugedęs su, kas skaičiausiai lygiai tokia pat bėda kaip ir buvo pirmajam varikliui. Tai žodžiu, pirmąjį variklį padėvėtą nupirktą grąžinome, atgavome pinigus atgal ir iš karto nieko nelaukęs ieškojausi naujo variklio. Tiksliau jau buvau susiradęs naują variklį prieš priduodant pirmąjį. Antrasis variklis kainavo šiek tiek daugiau. Bet tikėkime, su šitų problemų nebus. Pradžiai galvojau, kad išsiskersiu variklį ir pasitikrinsiu vidurius, galvą, bet deja jau nebeturiu tiek kantrybės. Tai ką šitam varikliui padariau, papildomai investavau į salinikus. Turiu naują saliniką iš greičių dėžės pusės veleno. Ir taipogi turime salinikus iš kitos pusės variklio, kur yra paskirstymo diržas. Okay. Reikia, manau, pabandyti atsisukti visus. Šiaip būtų idealiausia nesisukinėti jų. Čia realiai labai daug nėra ką nuėminėti, bet nežinau, kas geriau, ar tuos siurbimo dangtelį nusimt, ar šituos, bet šitų tai manau, kad geriau nenuėminėti. Tai manau, lieka vienintelis variantas nusimt šitas dangtelis. O šitą dangtelį nusimt reikia 10. 10. Na, čia reikia varyti su 10. Atrodo, tepalas nekeistas. Velnia žin kiek laiko. Ir ten taip purvina tų purkštukų vietose, blemba. Kaip išvalyti ant tas vietas, darant normaliai, reiktų nusimt, nes ten kaip prikrist. Reiktų vos ne viską nusiardyti dabar, jeigu norėčiau nuimt galvą vėl. Čia, ten taip purvina, nu. Bele kaip purvina.
Na ką, antrajam varikliui nusiėmiau galvą, nes kaip ir rodžiau prieš tai, kad purkštukų skylėse belekiek purvo buvo ir galvojau, kaip čia išvalius tas vietas, bet vis dėlto nusprendžiau nusiardyti galvą, nusimti ją ir išsivalyti purkštukų skylės numontavus galvą, kad nepribirėtų čianai purvo. Ir manau, kad buvo teisingas sprendimas mano padarytas, nes čia jau iš prieš tai jau to purvo nemažai yra prikritę ir vandens. Aišku, vanduo gal būtų ir išgaravęs, bet čia tokie purvo gabaliukai, kai būtų patekę tarp stūmoklio ir cilindro, tai būtų ne kažką, manau. Ir jeigu dar būčiau valęs, nenuėmęs galvos, tai būčiau dar daugiau tikriausiai pritaškęs visokių smagumynų. Tai vat, tokias ir takelis. Šiaip cilindrai atrodo gražesni negu sugedusio mano variklio. Tai gal vis dėlto ir bus tiesa, kad šitas variklis nuvažiavęs tik tai 100 tūkstančių. Norėčiau labai, kad tiek tik būtų. Šiaip iš išvaizdos neatrodo jisai blogai. Gan tvarkingas. Tai vat, šiandien darbas būtų išsivalyti galvą. Tuos tarpelius, ne tarpelius, o skylės, kur dedasi purkštukai. Pasimatuoti, ar čianai gera tarpinė yra. Pasimatuoti, kiek iškyla stūmokliai be tarpinės, kad galėčiau nusipirkti naują tarpinę. Vis tiek manau, kad ją būtų gerai pasikeis, kadangi jau esu išardęs, tai sutaupyti 30 eurų ir nepasikeistęs, manau, būtų didelis nusikaltimas šiuo atveju. Tai ką, važiuojam prie darbų. Einam atsinešim galvą. Tai reikia kažkaip gražiai paimti. Pradžiai, ką reikia mums pasidaryti, išsimatuoti varžto ilgį galvos. 1,26. Kaip mums išsivalyti, aš tai dar norėčiau ir suodžius pravalyti čianai kažkokiu būdu. Bet problemytė, kad man išsilakstys karomislai. Kaip padaryti velnės to, nu? Ok, pradžiai gal bandom nusivalyti tą, ką reikia, paskui žiūrėsim apie papildomus darbus. Nes laiko jau praėjo belekiek. Mašina stovi irgi belekiek laiko. Tai kažkaip tai reikia paspartinti jau. Įjungti kitą bėgį. Kalkės. Rinkito. Nu, vaizdelis viduje jau biškai geresnis. Aišku, galėtų būti ir geriau, bet jau bent jau matosi skylės galas, nes pirmai tai buvo juoda. Ir belekiek žvyro. Reikia gal dabar pabandyti prasivalyti stūmoklius. Pirmą ir ketvirtą jau kaip ir išsivaliau. Dar liko antras ir trečias. Pravalyti ir antras, trečias stūmoklis, trečias biškai apdegęs. Taip atrodo mūsų blokas.
bloko paviršius. Bandysiu su tokia kempinyte. Čia jau biškį pabandžiau pagramdyti, nes yra senos tarpinės silikono ar kotais tokių likučių prikaitusių. Tai pabandysiu gražiai patrint, kad turėt gražų tolygų. Aišku, tolygumo bloką negalėsiu pamatuoti, nes jau nebenoriu pirkti daugiau įrankių, nes jau ir taip nemažai išleidau ant įrankių, kad galėčiau susitvarkyti variklį. Yra galima nusipirkti toksai, lietuviškai nežinau kaip vadinasi, bet lygiašonis gal kažkoks tai panašus. Užsideda ne aplinko ant bloko žodžio ir tada su tarpumačiais kaišia ir žiūri, ar visur tolygus tarpai. Ir tas pats galima padaryti ir su cilindro galva. Tiesiog pasitikėsiu varikliu, apvalysiu kuo įmanoma gražiau, uždėsim naują tarpinę, nusipirksime naujus varžtus, kadangi varžtai yra vienkartiniai. Jeigu vieną kartą užverži ir atleidai, jau naudoti nebegalima. Pasiruošiu naujom detalėm ir kai gausiu naujas detalės, galėsim surinkinėti viską atgal. Išsitraukiau tokią aparatėlį. Pirmą kartą tokį dalyką darau iš tikrųjų, bet kaip suprantu, reikia pasikelti stūmoklį į TDC, Top Dead Center. Ir norint pasimatuoti, kiek stūmoklis iškyla virš šios briaunos bloko, kad nusistatyti kokią tarpinę storę turėtų būti. Nusinulinam radiklį. Reikia pasikelti stūmoklį dabar į patį viršų. Ir blogai truputį yra padaryta, nes platforma magneto pasikėlė. Tai reikia ją pasitraukti kažkokiu būdu. Žodžiu, persisačiau iš naujo. Gali nebūt labai tikslu, bet manau bus geriau negu nieko. Ok, 0. Stūmoklį pakeliam iki Top Dead Center. Jau judam atgal. Kai pradeda judėti atgal, šį patarę, kiek esu skaitęs, kad grąžinti atgal ir tuomet iš naujo kelti į viršų. Kad būtų negrįžinėjant aukščiausiai vietoje, o taip kaip variklis sukasi, kad būtų aukščiausiai vietoje, žodžiu, pagal laikrodžio rodiklę. Pasistengsiu sustabdyti Top Dead Center. Ir dabar pagal viską reikėtų mums tiesiog šitą iš šoną pastumti, kad užliptų adatėlę ant stūmoklio. Ir žinosim, kiek stūmoklis išsikišęs iš bloko paviršiaus. Arba kitas variantas yra, nusinulinam ant bloko paviršiaus adatėlę. Aš dabar esu nustumęs ant stūmoklio, tai jau nėra 0. Yra biški pakilę ir tada galime sukti ir žiūrėti, kiek pasikelia max. Visio, nebesikelia daugiau. Tai biški gal manyčiau tiksliau nusimatuoja. Gaunasi 37. 0,37. Biški nesuprantu. Žodžiu, nesigauna net 0,4 mm, kad iškilęs stūmoklis. Bet pagal variklio gamintojo speksus čia yra visas tarpinių dydžiai, storiai, o čianai intervalai, nuo kiek stūmoklis pakyla virš bloko. Pas mane net 0,4 nesiekia, o čianai rašo nuo 0,55 iki 0,6. Kas čia per chuinė, nesuprantu, ar aš netaip matuoju, ar pas mane buvo įdėta dabar prieš ardant su 3 skylučių žymėjimu, kas reiškia, kad tarpinė yra 1,35 plus minus 0,4. Tai gali būti tarp 1,31 ir 1,39 mm storio tarpinė. Ir tai reiškia, kad stūmoklis turėtų iškilti 0,66 iki 0,7. Bet tai kaip čia taip gaunasi, nesuprantu. Nesuprantu, kas čia per mistika žodžiu gaunasi. Priešingoj pusėje
0, ant stūmoklio pastatom, hoba 066. Čia jau kažkas biški tiksliau, pagal gamintojo nustatymus, speksus, tai yra 066 jau gaunasi 3 skylučių žymėjimo tarpinė, tokia kokia ir buvo, nuo 066 iki 070. Bet nesuprantu, kodėl šitam stūmokliui taip gaunasi, viskas kaip ir ok, o kitam stūmokliui visiškai ką kitą rodo. Dar pabandysiu kitą pavažiūrėti, gal aš kažką blogai nustačiau. Žodžiu, dilema. Pirmą cilindrą 062. Čia dabar ant bloko 0. Ant stūmoklio top dead center 062. Ant ketvirtą cilindrą, dabar ant bloko 0. Bandom pasukti. Beveik 055. Ką, paskutiniai pirkiniai tikiuosi šitam projektėliui. Tai vis dėlto pasiėmiau naują tarpinę galvos, naujus varžtus galvos, kadangi tų pačių negalima naudoti. Tai vat, tikėkime, daugiau pirkinių nebebus, nes jau ir tai belė kiek išleidęs esu. Paskui gale video reikės pasiskaičiuoti, kiek tiksliai gavosi už detalės. Tai žodžiu, bandysim kibti darbą. Vakar matavausi, kokio aukščio tarpinių reiktų. Bandžiau apsivalyti biškį paviršių bloką, kiek gaunasi. Tai žodžiu, imu prietaisus į apačią, deduosi tarpinę ir norėčiau dar biškį galvą prasivalyti, nes ten matosi visokių dulkių, šiukšlių. Tik tai nežinau, kaip ją gražiai prasivalyti man. Nes jau vaizdelis tai ne iš patraukliausių. Užsidėjom naują tarpinę. Žiūriu, trūksta vienos kreipiančiosios. Pasirodo senoji tarpinė. Strigus. Reiktų gal ją iš pradžių įkalt. Įsistato gerai ir taip. Ok, tarpinė vietoje. Reikia, manau, pasistatyti pirmą cilindrą į viršų. Tarpinę užsidėjau ir žiūriu, čia su tarpinė ateina instrukcijos, kiek reikia veržti varžtus. Tai dabar greitai pasitikrinu su gamintojo specifikacijom, nes turiu kompę išsisaugojęs. Pasižiūrėti, ar viskas sutampa ir bandysim varžyti, dėti galvą. Pagal gamintojo specifikacijas tai pirmas stage'as 100 Nm ir antras 220 laipsnių. Instrukcijai, kur atėjo su galvos tarpinė, yra Nm padalinta į 2 stage'us, tai 3 ir 100 ir tada 2-2. Tai manau, gal aš taip ir padarysiu, kad iš karto viską neveršta, po 3 viską suveršiu pagal instrukciją, tada 100 ir tada bandysim 220. Tikėkimės, viskas gut bus. Žodžiu, kadangi čia taip purvina, bandysiu išsimti karamislus, susibražysiu tenais chemitę, kuris buvo, kad nesumaišyti vietų. Šiaip, manau, neturėtų būti labai didelis kažkoks skirtumas, ar maišysi ar nemaišysi vietom, bet persidėsiu šiuos tenai visus ir bandysiu biškį pravalyti čia, nes čia belė kiek dulkių ir suodžius tos taip pat gal prasivalysiu, žodžiu. Važiuojam. Karamislai išimti. Sudėlioti visi kaip buvo. Ir dabar reikia pagalvoti, kaip man išsiplaučia. Gal su brake cleaneriu. Tuos dar prakrapštyti su atsuktuvų. Didžiasias dalis bent jau išsiimsiu ir manau, per daug čia vargo neįdėsim, bet biškį bent jau. Tas didžiasias dulkes, kad išsivalytų, nes atrodo ne kažką tikrai. Žodžiu, biškį su atsuktuvu prasivaliau. Taip, prabraukiau ratu vis. Lengviau kvėpuot bus mašinai. Čia taip pat įsiurbimo. Biškį prabraukiau šiaip nemažai suodžių. Dabar bandysiu nupurkšti su brake cleaneriu truputuką. Bandysim tada pavalyti kažkaip ir montuotą galvą. Iš čia išvalom, kitoje pusėje išvalom, kur yra vožtuvai. Lengvai prabrauksiu su skudurėliu ir reikės dėti. Spaudžiau, laikas nusibodo. Čia garažė biškį ankštoka. Jau kur bededi koją, ten viskas limpa, kimba. Tikiuosi, kad brake cleanerio užteks, nes jau jo ne per daugiausia turiu.
Nu, va, galva biškis geriau atrodo. Dar čia biškį apačią norėtųsi nupūst. Breiklinerę beveik kaip ir nebeturim. O dabar noriu biškį pravalyti dar galvos kitą pusę. Biškį prasivalė minimaliai. Dabar pabandysiu dar su popierium gražiai apvalyti paviršių. Ir bandysime surinkinėti tikriausiai atgal. Ką, manau, bandau neštis galvą ir dėti vietą. Kaip ir užsidėjo liktai. Ką, dabar turėtų eiti galvos varžtelį 3 šiam ir 2,20. Kaip ir viskas. Dabar reikia tik tai galvutės. Galvutė čia. Biškį apsivalau. Pradžiai suviršiu su ranka. Ok. 30 niutonų. Niutonmetrų. Dabar šiam. Ok, dabar reikia su rimtu vyrišku raktu įsukt 220 laipsnių. Joptararai. Nu, bandau. Jau pusė. Dar tiek pat. 100 pm. Dar 7 reikia kažkokiu būdu. Davai. Bliat. O. Gerai, vienas padarytas. Ko čia taip neįsideda? Ne, šitas matuoklis tai nesąmonė čia. Visas kleb, kažkoks virbalas čia viduje įdėtas, sunkiai lankstas. Manau, dar gera būtų idėja pasižymėti, kurie varžtai jau užveržti. Taškiukus uždedu, kad jau prisukta pagal pėksus. Kažko man šita galva nepatinka. Karočią, aš tai be žodžių esu. O, vaikeli, tu vaikeli. Tokie va įrankiukai pas mus. Nežinau, jis čia gal iš plastelino pagamintas. Reikia važiuoti pirkti, nes šiandien. Žodžiu, updeitas. tą plasmasinę galvą iš šiukšliadėžę išmečiau ir nusipirkau normalią iš Vurto. Dabar, kadangi ta galva man prasisukė ir aš jau kaip ir buvau užveržęs 3, šiaip pagal idėją negalėčiau šių varžtų naudoti, bet kaip ir minėjau, aš daugiau jau išlaidų nenoriu patirti. Tai atleidau tuos varžtus, kur buvo jau užveržti pagal kampus ir bandysiu perveržti viską iš naujo, nes nenoriu ir pirktis naujų varžtų žodžių ir nenoriu rizikuoti, kadangi galva prasisukė, tai galimai yra šitie varžtai net neužveržti pagal tiek, kiek reikia pagal gamintojo nurodymus. Tai viską atleidome ir važiuojame iš naujo. Tai patildau muziką truputį, varžtus atleidau. Kaip ir minėjau, 3 jau turėjo būti užveržti pagal gamintojo rekomendacijas, 100 Newtonų ir 220 laipsnių. Bet kadangi man galvutė prasisuko, galimai tie varžtai tiek net neprisisukė, kiek reikėjo. Tai aš nieko nerizikavęs, toliau darbų nepratęsis, nugazavau, nusipirkau naują galvą iš Vurto. Ir bandysim iš naujo viską iš eilės padaryti. Pradžiai 30. Biškai pas mane elektrą atjungia, tai gali būti tamsoka. Bandom. Ok, pagal Newtonus jau užveržta, dabar reiks vėl 220 su tuo lievu kampu mačiu, kurio nekenčiu.
Nebuvau žymėjau tik tai žodžiu taškelius, kad jau ale yra užsukta taip, kaip turi užsukti ir daugiau nieko sukti nebereiks. Bet tokiu atveju mano, kuris papuolė kaip tyčia, jeigu būčiau prieš sukant laipsnius nubrėžęs brūkšnelį, tarkim mane vertikalų, čia ant visų prieš sukant. Ir užveržus 220 laipsnių varžtą, tai būtų kažkaip tai, taip man atrodo gal. Tada matyčiau, ar tikrai visi yra užveržti tiek tokiu pat stiprumu. Ir kadangi mano galvutė prasiskė, būčiau matęs, ar šitie varžtai visi yra užveržti teisingai ar ne, nes būčiau matęs pagal tą žodžio brūkšnelį, ar tvarkoja viskas ar ne. Tai dabar ant visų susibraukau vertikalius brūkšnelius. Manau gerai bus. Ir dabar veršim 220, tai realiai 108 bus, jisai stovės vėl vertikaliai, bet dar reiks papildomai kem, tai jisai turėtų stovėti kažkaip taip. Ok, ir paskutinis. Vsio. Tai va, ką turėjau omeny su tais brūkšneliais, kad dabar visi brūkšneliai žiūri grubiai ties 1 valandą, ties 2. Reiškia, kad visi yra daugmaž teisingai užveržti. Nefilmavau, biškį side project buvo pas mus garažiuke. Teko nusimti karterį, nes bededant karamislą šis pagalvojo, kad jam reikia įkristi tenai. Ir žodžiu, gerai, kad yra išardytas variklio blokas tenai, tai galėjau pasižiūrėti, kur tiksliai galėjo jisai nukristi, tai vos ištraukiau. Bandau dabar, manau, susidėsiu pradžiai galvos viršų susidėjęs, tada apsuksiu variklį ir susidėsiu karterį, nes čia dabar ir yra apačia ir viršus išardyta, karočią nesąmonės gaunasi. Jau nebedaug laiko liko dirbti. Tiek žinių, važiuojam toliau. Galvos viršus kaip ir apvalytas, nuėmiau seną silikoną, kiek galėjau. Apsivaliau paviršių, kad galėčiau, dar reikės tik tai nuriebalint, kad gerai sukiptų. Suodžius visus pravaliau. Su atsuktuvu, aišku, ne idealiai, bet visi langas matosi normaliai. Tai žodžiu, dar kartą bandysiu nusiriebalint čianai ir reikės tepti silikonas, hermetikas, dėti vėlenėlius ir dėti dangtelį ir suvaržyti. Ok. Dabar būtų gerai, manau, užsidėti vėlenėlio dantratis, kad pasižiūrėt, ar geroj pozicijai. Turėtų būti taip. Kaip ir viskas. Tikiuosi ne per daug čia to silikono, nes jisai, man atrodo, čia susispaus, tai neblogai.
Susivaržiau galvą. Šiaip siūlė neblogai atrodo. Per daug gal neužtepiau, kaip iš fabriko. Čia viduj biški irgi yra išygos, bet reiks gal dar biški padžius pabandysiu nuimt. Gražiai, kad paskui nenuplyštų ir nepatektų į vidų, gali užkimšt kanalus. Susidėjau įtempėją, susidėjau purkštukus. Servize, kai tikrino kompresiją, greičiausiai, kai ėmė purkštukus, nulūžo grįžtamasis plasmasiukas šlangutėj pasijungti, reiks naują iš kažkur gaut. Common railas vietoje. Dabar valausi karteriuką. Karterį išsivalėm. Reikia dabar nusivalyti variklio dugną, kur karteris statysis. Ir dėti hermetikas ir rinkt atgal. Ką, ir vėl garaže. Variklis kaip ir surinktas, trūksta tik tai degimą sudėt, paskirstymo diržas, bet jo nenoriu dėt, kol neužsidėjau smagračio iš kitos pusės, nes smagratėje yra vieta, kuri užsifiksuoja su šitu pinu. Šiaip kaip ir pastatytas jisai turėtų būti gerai, bet geriau būtų užtikrintam ir pastatyti teisingai. Trumpas update'as. Sudėta įsiurbimo šlanga į turbiną iš oro filtro dėžės. Taipogi įdėjau čionai su flanša iš bloką aušinimo skysčio detalytę. Tai kaip ir belieka nusimti variklį, susidėti smagratis, susireguliuoti degimą, užsidėti paskirstymo diržas, susidėti greičių dėžę ir bandyti kažkaip kelt. Tai va tiek žinių. Įdomu, kaip čia man seksis. Norėčiau viską įkelt kartu su greičių dėžių variklį. Bet nežinau, ar gausis man. Nes čia pakankamai mažai vietos, tai bet manau kažkaip, jeigu taip pavertus greičių dėžę ir įleidus taip, manau gautųsi, nes aš priekio nenusiardžiau. Aišku, priekio nusiardžius būtų daug patogiau tikriausiai, bet nebenoriu aš ardyt, noriu dėti ir krauti. Jeigu nepavyks visko kartu įmesti, kaip ir minėjau, tai tada greičiausiai reiks įsidėti greičių dėžę tenai, pastumti šoną ir tada dėti variklis, susijungt greičių dėžė ir žodžiu kažkaip tai pribursim. Ką, bandysime nusileisti varikliuką. Vos neužmiršau, kad turiu naują salniką nusipirkęs, kadangi šis matosi biškį jau leidžia tepaliuką, tai pabandysiu išimti seną ir dėti naują greitai. O, blemba, čia jisai standžiai stovi.
Viskas. Diržas kaip ir uždėtas. Reikia dabar susiviršt įtempės. Čia 50 tik tai pradžia, kad prasukt variklį pažiūrėti, ar viskas okei. Žodžiu, galvojau, kad nereiktų kilot greičių dėžės. Su gervytė pasikelsiu greičių dėžę ir įsidėsiu savo ramiai, bet po 20 minučių prakaito supratau, kad tikriausiai nelabai taip gausis, nes juda ir greičių dėžė ir man jinai dar blogai stovi, reikia belekiek sukti ir gaunasi vos, kad aš ne visą svorį turiu kelt. Plius variklis juda, tai man atrodo pabandysiu aš nusileis greičių dėžę, apsukti variklį į kitą pusę, kad smagratis būtų čia ir pasidėti ant šito iš skersinio greičių dėžę. Gal tada man atrodo man gausi, tada galėsiu variklį pasileisti, kiek man reikia ir gal įsidėsiu tą aš. Dar kas yra viena bėda tikriausiai, kad sankabą įdėjau be centravimo to įrankio. Iš akies maždaug prigaudžiau, bet pabandysiu dar taip, užsidėti čia greičių dėžę, apsukti variklį ir pabandysiu taip įdėti. Gal bus biškį paprasčiau. Nu, manau, bus gerai. Ne. Atvirkščia ranka. Ką, antras dublis laukia greičių dėžės. Reikia varžtas pasiimti. Jau panašėja variklis
Reikia šitą varšiuką šiam laipsniu užsiveržti, bet pradžiai reikia užsirakinti smagratį su specialiu raktu čianai. Šiaip gal ir galimėtų bandyti su šitu užsirakinti, bet bijojau, kad nesulaužyti, nes ten gan pasilpnai atrodo šitas ir jisai neskirtas atlaikyti tokių apkrovų įtempinėjant varžtus. Tai žodžiu, pabandysiu susidėti specialų įrankį ir reiks šiam laipsniu šitą varžtelį pasukti. Okay. Nu, dar biškiuką reiktų. Super. Super. Žodžiu, greitai surinkau varikliuką, pripylėm tepaliuko 5 litrus, 0,2 litro virš normos, bet kadangi sistema tuščia, bus gerai, manau. Antifrizą nepilu, noriu pasižiūrėti, ar užsikurs, ar reiks deginti mašinų. Dar reiks nusiorint sankabėlą ir bandysim pakurt, laikom čiurkas. O, netyčia. Nieko tokio.
Atleis, atleis! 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 Bet dirba vis tiek keistai biški. Ką, paskutiniai patepimai. Variklį po vargų užkūrėm. Jau vienu momentu aš buvau praradęs viltį, kad užsikurs, nes tampėm, nieko nesigavo. Reikėjo nusipirkti diagnostiką, pasiskaityti klaidą žodžiu, prasitryniau klaidas. Matyt, betampydami sukėlėm, kaip čia užpildėm, gal tiksliau pasakyti, kūro sistemą kūro. Nes aš bandžiau čia su elektrinė pompa užsipumpuoti per grįžtamąjį. Tai kaip ir biškį pasipumpavo, tačiau buvo vis tiek matėsi oro burbuliukai, kur eina trasa į aukšto slėgio pompą. Tai, ką pradėjau sakyti, kad betampant tikriausiai pompa pati biškį pasipumpavo kūro į sistemą. Ir tada sustojus prasitrynus klaidas, pasijungus krokodilus ir davus biškį šitų start gas, užsikūrė. Pradžiai tik tai dirbo tol, kol purškiam, paskui po kiek laiko nustojus puršti iš karto užgesdavo žodžiu. Bet paskui pabandžiau be pagalbos ir kaip ir viskas kūrėsi. Tačiau nebuvo dar pajungta vakumai, ne visi pajungti ir net nežinau iš tikrųjų, ar teisingose vietose jie pajungti yra. Ir kas dar buvo iš purkštukų grįžtamasis nebuvo pajungtas, tai dabar va prasivedžiau šlangutę. Nebenorėjau nusimti įsiurbimo kolektoriaus, tai kažkaip gavosi prasivesti, tikiuosi, kad viskas bus gerai, neprasitrins. Ir ką, pasijungsim viską ir bandysim užsipildyti sistemą aušinimo. Ir tikriausiai reiks vėl pamanyti prasikurti. Gazuojam. Ką, updėtas po 1000 kilometrų. Viskas kaip ir gerai, karteris sausas, iš tepalai nebėga. Buvo biškį apsivarę tepalą, nes, kaip matote, dėjau tininginę vandens žarnos šlangelę, kuri yra iš turbinos tepalų nubėgimas į karterį. Tai buvo, žodžiu, iš Aibės buvau nusipirkęs hamutus, nekokios kokybės ir jie po kiek laiko atsipalaidavo, tai nusipirkau naujus, užsiveržiau, viskas tvarkoj. Tačiau kita problemėlė, prakiūro gofrą duslintuvo ir prieš varant technikinę reiktų pasikeisti. Tai žodžiu, bandysim nusimontuoti duslintuvą ir vežt, kad perverintų naują. Perverinam gofrą. Bandysim susidėti atgal. Nu ką, duslintuvas pakeistas. Gofra nauja suvirinta. Viskas vietose. Gazuojam.